Labas, Audriukas. Labas, Algi. Sveiki visi, kas remia. Karo nuojauta, taip. Algi, klausyk, ar jau turi atsakymą savo, ką darysi kilus karui, ir ar turi veiksmų planą? Aš esu surašęs visas aplinkui gyvenančias senes, kurios susirinks degtukus, druską, metamfetaminą, pervitiną, kaip vokiečių kareiviai, kad iki Paryžiaus dėja. Ir viskas, ko daugiau reikia. Bet reikia, klausyk, bet suti, kada tu randi tokią antraštę Delfiją, Nuo šios dienos, suprantyv, kad buvo pirmą dienos pusę, atsakymų, kad daryti kilus karui, reikia ieškoti jau dabar patarėte galvoti bėgimus, o daryti veiksmų planą. Ir va tenai vienas iš patarimų, kad ten irgi susirasti, turėti degtukų, vandens. Va. Taip, jeigu tai būtų ne pandemija, gerokai rimtesnė situacija, kalbame apie tokius dalykus kaip karas, nebūtų jokių užsakymų, jokių internetų, tikėtina gali būti nei elektros, nei dujų, nei kitų dalykų. Kai sakau, kad gali nebūti, tai reiškia, kad taip ir bus, bet gali būti toks atvejis, tikina žurnalistas. Na ir tenai visa kita. Žinai, ką reikia svarbiausia žinot, kas, kai karas vyksta. Reikia klausytis sveikinimų koncerto per LRT. Tai va, turėti radio imtuvėlį ant batareikų. Tai va, per LRT, kai ponia, kokia jūs man vardas, nesimu, kur gyvatės balsų šneka, sveikinam, jeigu jis sakys, kad sveikinam kirtimuose gyvenančią 98 metų senolę, reiškia, ties kirtimais pastebėta 98 brigada. Tu skaitėjai buvo, negu to motina naktis? Garantuotai ne. Ten yra pagal tikrą istoriją amerikietis, kuris šnipinėjo valstijoms, kuris prieš tai ilgą laiką gyveno Vokietijoje, vedė vokiečių aktorę ir iš savęs laužė didelį nacistą. Ir jis gaudavo eterio per propagandinį vokiečių radiją. Ir apie jį, kaip šnipą, žinojo tik tai du žmonės. Vienas, kuris jį užverbavo, kitas buvo Ruzveltas. Ir jis skaitydamas tos absoliučiai antisemitinius siaubingus tekstus, tam tikrose vietose, kur jam būdavo pabraižyta, padarydavo pauzelę, užsikirsdavo ir tokiu būdu jisai... Bet tai čia grožinė literatūra, čia faktas? Pagal tikrą atvejį. Ir ten jį po to, jau po karo jį pagavo ir jis pats, nenori spoilinti, kas pato atsitiko. Labai stipri knyga. Galbūt. Bet žinai, aš buvau tiesiog rengdamasis laidai, aš perėjau per pasarųjų poro savaičių Delfio 15 minučių LRT antraštės. Ir man, žinok, biškiai krūpų pasidarė gaila, aš tiesiog pamiršau užkrauti jas, neatsisiunčiau, liko namų kompiuterį. Aš manau, visi matė jas. Bet aš manau, tikrai visi matė. Aš tiesiog paimsiu, vat, nu, kaip vieną pavyzdį, netyčia užkliuvo, tiesiog liko, žinai, įdėtas. NATO šaltinis, jei Rusija suklys užpuldama alijansą, kils trečias pasaulinis karas. Tai čia šiaip tai labai logiška. Ne, nu tai taip, paskui šitą, žinai,